jau buvom ant skyrybų slenksčio. Taip, šiandien dalinasi moteris, klestinti savo meilę su savo vyru. Prieš keletą mėnesių, lapkričio mėnesį su ja pradėjom darbą drauge, ji abejojo, ar jungtis į spindinčio moteriškumo programą ar ne. Mes su ja turėjome pažintinį pokalbį, kurio metu ji lik ir norėjo. Paskui natūralu, kad tikrai kartais reikia laiko, iškilo abejonių, nesako, man atrodo, kad mums čia skyrybos, tikrai nieko aš sudėtinga gali būti kažką čia pakeisti, greičiausiai reikia vyrą pakeisti. Tačiau po kiek laiko jinai man parašė žinutę su klausimu, ne vienu, su kitu, ir taip mes, bekalbant, jinai sako, žinai, pabandysiu, žinai. Ir jinai paskui iššoko į spindinčio moteriškumo grupę. Ir šiandien aš matau bonus susitikime paskutinę mūsų vainikuojančią ją gimusią naują moterį, įkūnijusią save kaip spindinčią moterį. Tai nereiškia, kad jinai dabar neturi jokių problemų, tai reiškia, kad jinai žino jau, kaip save pervesti, kaip save palydėti per situacijas, kurios iškyla pasirodo jos kelyje. Ir dabar aš ją matau kaip pasitikinčią moterį, besimėgaujančią savimi, savo kūnu, savo santykiai su vyru, kur kelionės eigoje buvo ir Aistė, ir vėl skirsimės, ir taip, ir visaip, ir visi užduodavo klausimus, keliaudavo, jinai darydavo per programos patirtis keliaudama. Jinai dėliojasi ir vis pamatydavo, kad tam tikras elgesys iššūkdavo tam tikras vyro reakcijas. Ir jinai sako, dabar, kai aš pasikeičiau, tai ir vyras pasikeitė. Lygiai greičiais ir domėtis kitais dalykais pradėjo, bet elgesys su ją, reakcijos į ją keitėsi, jų bendravimas keitėsi. Intimumo srityje irgi įvyko labai gražus išsiskleidimas procese. Ir šiandien su jie bekalbant, dar dalinosi, kaip jinai dabar atsivėrė stiprus vedimas iš vidaus, kai gauna gilės įžvalgas savo kaip moters nevedimo ir taip natūraliai įsipina į jos dienos eigą tas iš vidaus vedimas, kur nebereikia specialiai darbuotis labai stipriai, kad kažkas įvyktų, o įvyksta natūraliai, įvyko tas traukos momentas, tai jinai savo spindėjimu, būdama magnetu, pritraukia situacijas pačias geriausias jai. Įsikūrė naujam name ir pasirodo visai šalia pėsčiomis yra darželis, apie kokį jie tik gali svajoti jų vaikams. Ir be jokio nedidelio vežiojimo per visą miestą ar dar kažkaip. Tai čia viena iš smulkmenų, viena iš dalių, kur vyko jų gyvenime. Jų sakau, iš tikrųjų jos, bet jų, tai yra ir vyro, ir visos šeimos gyvenime pokytis. Tai aš ją dabar matau kaip drąsią, pasitikinčią moterį. Ir jinai pati šiandien savo žodžiais kalba, kad kai aš esu ašyje, viskas vyksta savaime natūraliai. Ir dalinosi pavyzdžiais, kaip prisimenu, jinai turėjo situacijų, kur labai daug pergyvendavo. Tas jautrumas didelis, jisai kaip dovana, talentas, jisai sukeldavo daug nerimo, daug sumaišties, pasimetimo jai pačiai, ir po to jisai sukdavo chaosas ir visur kitur, tam tikros būsenos, į kurias įkritusi atitinkamai reaguodavo, bendraudavo su vyru, su kitais aplinkiniais. Ir tada atrodavo, kad nelabai palanki aplinka yra. Dabar, kai jinai sako, kai aš esu savo ašyje, atrodo ir kiti žmonės visai kitokie yra, visai kitaip reaguoja į mane pačią ir pati visas situacijas visiškai kitaip žiūri. Tai leidžiu būti savimi ir tuomet, kai leidžiu būti savimi ir kiti, tada man žmonės sako, leidžiu jiems irgi būti savimi, daug lengviau. Nepaisant to jautrumo ir moters gerumo, kuris joje yra ir visada buvo, kai jisai su tam tikrais sąlygotumais
ne, tam tikras žmonių rūšiavimas buvo ir tada, kai manai, kad iš kitos pusės žmonės, kaip elgsis, jie atitinkamai taip elgėsi arba nutinka tam tikros įtampos ir dramos. Tai irgi perskaitysiu. Tai kai kol į vyrą žiūrėjau kaip į priešą, kad jis dėl visko kaltas ir įvairių situacijų, tai taip ir buvo. Kai tik pakeičiau, viskas pasikeitė. Tai pati pradėjo keistis ir pradėjo keisti situaciją. Tai ji įkūnijo savo moterišką prigimtį, jie pilnai vadovaujasi ir dabar jinai yra tame spindėjimo centre, kuris aplinkui visą tai kūrėsi. Ir net dalinosi, kad ir praeitomis dienomis buvo situacijų, kurios ir irzulio buvo ir viso kita, bet nežinojo, kas vyksta su ją, pasitikėjo visu tuo, kas vyksta ir žinojo, kaip save pravesti. Nebereikėjo man būti šalia, kad paaiškinti, kas ten nutiko, ne, ir kaip tai suprasti, kaip galima iš įvairių pusių pažiūrėti. Jis tą pati padarė. Ir jau kuris laikas per šitos mėnesius tą įgūdį įvaldžiusi. Šiandien, kai paklausiu apie seksualumo ir santykio su vyru, tai jau net nėra ką kalbėti, jau tie keli mėnesiai, kai tik pačioj pradžioj šitas dalykas labai greitai išsisprendė ir tai antrą mėnesį jau klestėjo ir jau net atrodo, kad taip. Ir per šitą ilgą laiką, kuomet vyko programa ir mūsų finalinis susitikimas, įvyko gyvenime situacijos, kurios parodė, kaip būtų, jeigu jinai būtų gyventų be vyro, su vyru, nors jau jai buvo aišku, kad jinai tikrai nori su šituo vyru toliau gyventi ir tie santykiai atsibūrė labai gražiai. Tačiau lyg egzaminas ir nutiko situacija, kur jinai turėjo puikią progą patyrinėti, ką reikštų gyventi be vyro ir kiek pasirodo daug prisideda vyras jos gyvenime, kai jo visada yra šalia, sunku įvertinti. Ir kai nutiko išsiskyrimas dėl kelionių, pamatė, kaip viskas yra susiję ir kiek daug nematomų dalykų vienas kitam jie duoda. Tai dar toksai kaip egzaminas jinai pati vardina, kad aiškiai suvokiau ir supratau, apart to, kad prisipildęs santykis yra gilios šilumos ir aistros ir pagarbos vienas kitam pokalbių. Tai brangi, tai su malonumu gera visą laiką džiugu pasidalinti istorijom, patirtimis, to spindėjimo, kurį moterim, kurios nukeliauja savo pačių pastangomis, su šalia stovėjimu, mano buvimu šalia, vedimu mylinčių, suteikiančių saugumą, ramybę vidinį. Irgi dalinosi, kad sako, kartais situacijos pradėdavo spręstis ne tą dieną, kada turėdavo būti mūsų susitikimas su manimi. Sako, jau pradėdavo dėliotis į vietas, o kai pradedam kalbėtis, dar sako, dar lyg ir kokios informacijos nėra, bet viskas dėliojasi į vietas. Dalinos šiandien apie tą alcheminį darbą, kurį dirbame drauge, kuris yra viena dalis yra labai racionali, konkreti, praktiškai, kaip gyvenime dalykus darome, o kita yra ta alcheminė, kur tiesiog mano buvimo, to gebėjim, tuo, kuo esu, tuo, kas teka per mane dėka, vyksta alcheminiai procesai. Su visu tuo bagažu patirties ir išminties ir įkūnyto moteriškumo, kuriuo spindžiu pati. Su didžiuliu malonumu dabar sveikinu jau moteris prisijungiančias į naują spindinčio moteriškumo mažą grupę, intymę, kur norisi tokios labai individualaus dėmesio, bet tuo pačiu intimioj keleto moterų grupėje. Ir dar yra vieta ir galėtum prisijungti, jeigu esi ta moteris, kuri esi jautri, jausminga, kuri trokšti atkurti ryšį su savo kūnu, su savo giliu vidiniu moteriškumu, tą vidinį vedimą, turėti savo pačios, savo jautrumo galią, kad ji ne kaip trukdis būtų, bet kaip galia ir jėga ir stiprybė.
lydinti tave, taip pat suklestėti santykiuje su savo kūnu, su savo moteriškumu ir santykiai su savo mylimaisiais, mylimų vyrų, galbūt ne vaikais, jūsų šeimoje. Tai kad galėtum mėgautis buvimu moterimi, kad nereikėtų visą laiką tame jautrume žiūrėti kaip kiti, ne, ir vienur susimažinti ar kitur susireikšminti, bet kartojimo senų programų, giminės ar tavo pačios patirčių praėjusiuose santykiuose, ne, ar tuose nelengvose patirtise, sudėtingose, kurios turėjai pati, ne kaip moteris praėjusi. Ir tą gilų intimų ryšį su savo vidinė esme, su savo moteriškumu, kuris apima ir fiziškumą, mėgavimąsi savo kūnu, seksualumu, ne, ir santykiais, kurie būtų pripildyti ne kontrolės, ne susimažinimo, ne, ar kažkokiu tai kompensavimo, ne susireikšminimų, tada į kontrolių, ne valdymų, bet pagarbą, abipusę pagarbą grįstą, meilę, išmintimi, kuri persilietų į santykių su mylimaisiais. Tai spindinčio moteriškumo programai startuojame su sekančia grupe gegužės gale ir labai sveikinu prisijungusias moteris ir labai džiaugiuosi, kokią nuostabią grupę dabar renkasi. Ir dar yra vieta, tad gali prisijungti prie mūsų spindinčio rato. Ir nesvarbu, galbūt esi moteris santykiuose su vyru, kiek metų bebūtų, ne, 1, tik pradėjote, ne keletą metų ar keletą dešimtmečių, visiškai nesvarbu, bet jeigu jauti, kad tau atliepia, o galbūt gyveni dabar viena, ne, ar tiesiog gyveni po nutrūkusių santykių turėsi laikę, ar kurį laiką tavo gyvenime vyrui nebuvo vietos ar laiko, ar tiesiog aplinkybės tokios buvo, bet nori atrasti tą gilų ryšį, spindėjimą savo moterišką esmę ir kurti tą nuostabų, tau išsipildymą teikiantį ryšį su pačia savimi, kad gerai jaustumėsi savimi, jaustumėsi malonumą, spindėjimą ir mėgautumėsi gyvenimu, kuriame tu esi. Taip pat, jeigu klesti savo darbe, veikloje, kūryboje, tačiau tas sritis moteriškumo ar santykio su savim, su vyrais kliba ir nori čia įkūnyti ir atverti save, kas esu 100% tikra, kad visa tai yra tavyje, tik tai apklostyta šimtmečių, tūkstantmečių, gal dešimtmečių patirtimi, gal kažkokių nuoskaudų, patyrimų, giminės programų, mūsų žmonijos kolektyvinių programavimo dalykų ir kur atrodo, kad nežinai, bet kai mes visą tai patraukiam, atsiveria gilus nuostabus žinojimas. Ir kai moteris susijungia su savo tą moterišką prigimtimi esme, savo poreikiais, kaip moters, ne kaip autentiškos, tai kas tau yra svarbu ir jais pasirūpina pirmoje vietoje, prieš pasirūpindama kitais savo mylimais, vyrų, vaikais, klientais mylimais, darbais ir taip toliau, klesti visi, suklesti, jeigu moteris santykiai, vyras su vaikais keičiasi, kai kurios keičia darbus, pritraukia daug naujų sulygiuotų klientų, nors tai nėra tikslas mano programos, ne visiškai, ne apie tai, daug labiau apie ryšį su savimi, moterimi ir gyvenimu pagal savo ritmą, pagal savo ciklą. Ir net jeigu moteris nėra cikle, tikrai mano klientės ne visos yra cikle, jau yra ir gali būti jau menopauzėje esančios moteris ar dėl kitų priežasčių, tai tame ritme, savo natūraliam ritme, kurį atrasti ir gyventi pagal jį, pažįstant labai gerai save, kad mėgautis gyvenimu, net kai yra sunkumų ir
išmokti, kaip tuos sunkumus pereiti ir kaip vesti save. Ir šiandien dar grįžtant prie tos moters, apie kurią dalinausi patyrimus, kad vedimas, jinai gali vesti jau save viduje, nebereikia man stovėti šalia, tai yra mano pačios asmeninė intencija, kai dirbu draugė su klientėm, kad galėtų jinai save lydėti daugelį visuose dalykuose, kurio gyvenime jos nutinka, kad nebūtų priklausoma nuo vien buvimo draugė su manimi, kad jaustų suverenumą ir vidinę galią ir pasitikėjimą. Girdėjai, kviečiu jautrią, jausmingą moterį. Tai va tas jautrumas, jausmingumas moterisi, kurios prisijungia tokios, jos savyje turi šitą galią. Ir jeigu save atpažįsti šitame, tik suteikia keliaudamos draugai, jos išmoksta pasitikėti tuo, atverti, jeigu buvo užverta, ir eiti toliau, net kai aplinkui yra nežinomybė. Pasaulyje vyksta nežinomybė, daug visokio chaoso ir neapibrėžtumo, mes viduje galim būti susilygiavusios ir reaguodamos momente, kas vyksta tiek mūsų šeimos gyvenimuose, tiek platesniam, spindėti tuo tikrumu, natūralumu, kuriuo ir esame mes kiekviena. Daug to meilės linkėjimo ir jei tau rezonuoja ir nori prisijungti, rask apačioje nuorodą paraiškos, kurią pildyk, norėdama dirbti draugiam. Šiuo metu taip pat yra galimybė ir asmeniniam darbui, 100%, kur dėmesys vien tik tau. Ir netrukus į grupinę mentorystę taip pat dar yra vieta, startuosime gegužės gale. Jei esi ta moteris, kuriai dar reikia šiek tiek informacijos, raski nuorodą, paskaityk, ir jei turi abejonių ar dvejoji, lyg įtraukia, bet taip užpildyk paraišką, susisieksiu, ir jeigu pasirodys, kad tikrai tai nėra tinkama tau, aš būtinai nuoširdžiai pasakysiu. O jeigu yra tinkama, tai kalbėsime apie tai, kaip galėtum prisijungti ir detalės. Geriausi tau linkėjimai.